Nu, brangiai Pilaitės bendruomenės nariai. Labą dieną. Kaip šventė? Puikiai šventė. Labai geros nuotaikos. Kas labiausiai patiko? Na, tas vaikų koncertas. Ne, kai koncertavo tas... Koks jo vardas dabar, mano dabar? Vaikiukas? Taip, tas vaikinukas. Būčio dainas dainavo. Tai Danielius? Jo, Danielius koncertas. Pasirodo, Danielius yra rock operos neįgaliųjų dalyvis ir jie keliauja po visą pasaulį, mes nieko nežinom. Tai ką dar galvojate aplankyti? Mes galvojame aplankyti jūs kviečiam prie šviečiančių kelmų. Šalia biparko. Ten ant kalniuko, kur laužai, kur laužas, kur bendruomenės triubą verdam per derliaus šventę. Tai va ten tie kelmai šviečiantys ir kviečiam juos aplankyti būtinai labai įspūdinga. Tai va, labai mielai kviečiam jūs. Ateisim patinai. Jo.